Lietuvos medinis būrinis laivynas, aš sakyčiau, yra tokia simbolinė ir netgi kažkiek mistinė sąvoka, frazė, kuri pirmą kartą nuskambėjo mano amžinatilsį tėvo Romaldo Numavičiaus lūpomis. Tuo metu apie 90-ųjų metų pradžią buvo galbūt 2-3 laivai mediniai atkurti ir po truputį laivynas augo ir ta frazė liko. Ir atsiranda vis nauji laivai, vis nauji žmonės, nauji laivai, kuriuos vienė šitas Lietuvos medinio būrinio laivyno mistinė sąvoka. O pats pirmas laivas, kuriuos dažniausiai dabar matome, tai yra replikos atkurtos tų laivų kopijos, anksčiau plaukiojusių medinių laivų lygiai prieš 30 metų pastatytas Nidoje Eduardo Jonušo iniciatyva Kurėnas Kuršis. Tai jisai po karo, dar būdamas jaunas, kaip atvažiavo į Kuršių neriją, jis tas dar burvaldes matė. Nes jos buvo dar iki 56 metų, kai kurios dirbo žvejyboj. Tai jisai vis tik žmogus menininkas ir jis neįsivaizdavo Kuršių marių be burvaldės. Tai jie gavo iš Bremerhaveno kažkiek tai brėžinių ir Sakutis jiems įrašė į magnetofoną žodžiu, įsivaizduokit, laivą pastatyti iš magnetofono. Tai tie du žmonės pastatė per 2,5 vasaros ir nuleido 93 metais birželio 12 į vandenį. Pasaulį, tai atėjau atsikraušusi šitą kraštą. Ir man pasidarė nesuvokiama, kaip galima būtų neplaukti arba neburiuoti šitam krašte. Ir kažkaip taip atsitiko, kad patekau į šitą bendruomenę visai netyčia buriuotojų. Ir man atrodo, kad iš tikrųjų pats geriausias išbandymas draugystė yra paplaukti laivu. Tai yra, tarkim, pabėgimas nuo to dabartinės civilizacijos tokio, triukšmo. Tai atsiranda tas pojūtis susiliejimo su gamta ir tuo pačiu tai yra toks pažintinis dalykas. Aš manau, visi, kurie mes būrinio laivyno nariai, plaukiantys su šitais laivais, tai jie jaučia ir tą misiją, kad supažindinti visuomenį ir parodyti, kad būtent tik čia tokie laivai plaukioja ir tai yra išskirtinumas mūsų regiono. Burpilis, tradicinių istorinių laivų regata, buvo 2012 metai ir mes pirmą kartą organizavom šitą regatą pačiam Klaipėdos uoste. Tai buvo toks pakankamai didelis iššūkis, bet mes atkūrėm tą pirmos jūros dienos faktą, kad 1934 metais Kuršių mariose Klaipėdos uosto akvatorijoje vyko Kurėnų ir Venterinių valčių regata. Ir tuo metu buvo apie 50 laivų. Šiemet 11 kartą vyko Burpilio regata, kuri vyksta tarp Kuršių marių uostų, Pamario uostų, ar tai būtų Nida, Pervalka, ar tai būtų Rėverna, Kintai, Juodkrantė. Kelios kategorijos žmonių, kurie lenktyniauja. Aš, Laurynas, galbūt dar keli žmonės norim palenktyniauti. Man labai įdomu tų laivų galimybės. Pergalės skonis regatui Burpilio yra tikrai saldus. Antras dalykas yra draugai, su kuriais mes turim tą tradiciją planuotis savo laisvą laiką aplink Burpilį ir kad tas Burpilis yra pakankamai šventas dalykas ir kad jame reikia dalyvauti, reikia pravesti laivus, reikia pabūti toj bendruomenėje, reikia pabūti šitoj irgi tradicijų gaivinime arba tradicijų demonstravime. Kai pradėjau dalyvauti Burpilį, tai rinkdavosi kuo didesnis laivus, tik šriaunų pradžioj laimėtojų, tai Kuršis, Ziudas, o dabar vis mažėja laivo gabaritai man, nes kuo mažesnis laivas, tuo įdomiau plaukti ir tuo visokių nuotykių daugiausiai patiriam. Ir kažkaip norėjosi vienyti tos žmonės ir natūraliai pasidarėm kelis renginius, kur tu bendrai tai darai ir gali praleisti laiką. Ir amžinatilsį Romas kažkaip vis mėgdavo aktorių trio dainą dainuoti, kad vis dar galim būti viens kitam geri. Visada užbaigdavo tą tostą. Ir kad
tie skirtumai, aštrumai, visa kita, bet tu vakare susėdi ir kaip tai vis tik apie tos laivus yra. Ir metai iš metų būdavo, kartais atsipyksta vyrai natūraliai, po kelių metų, žiūrėk, jie vėl čia atsiduria ir ko gero va, tie laivai ir vienyje. Šiuo metu yra 15 laivų, medinių būrinių laivų, kaip ir dabar esam Kurienė, tai yra Kuršių marių žvejybinė valtis. Ir jos būdavo įvairių dydžių. Didžiausias laivas yra Reizinė, tai yra krovininis būrinis laivas, Kuršių marių ir Nemuno žemumpio. Paskui Vytinės, bent 2, tai yra irgi krovininis laivas, dar senesnio tipo negu Reizinė, plaukės Nemuno. Ir mažesnės venterinės valtys žvejybinės, dar sielininkų valtis, kuri labai panaši į venterinę valtį, skirta aptarnauti sielių plukdymą. Taip pat yra atkurta kylinė burvaltė arba ungurinė dar vadinama. Ungurių žvejybai aš manau, kad 20 amžiaus pradžioje pasirodė šitas. Nes čia grynai jūrinė valtis, tai tikrai lietuviškų galima vadinti. Kuršių marių regiono gal tik tais 2 mažos dar valtis nėra, statytas būrinės, viskas atstatytas. Laivadirbys Simas Knapkis atstatė vikingų laikų, 10 amžiaus, jeigu taip kalbėt grubiai, laivą. Mes čia plaukiam vidaus vandenyse, bet iš tikrųjų anksčiau prie Lietuvos teritorijos, ar kas tai begyveno, prūsai, kuršiai, vakarų baltai, jie jūromis irgi plaukiojo. Atstatėme laivą, kuris, manau, reprezentuos tą mūsų siekį, galbūt kada ir jūrą išlysti su savo mediniu būriniu laivynu ir rengti tolimesnės kelionės. Šiuo metu esam Reisiniai, tai buvo prieš 10 metų pastatytas mūsų dirbtuvėse ir čia Drevernoj laivas. O šiuo metu dirbtuvėse yra statomas dar vienas kurienas, kuris anksčiau buvo skirtas tiesiog plaukti į turgų. Su juo buvo gabenamos daržovės, tiesiog dažniausiai gal bulvės, svogūnai, kuriuos ūkininkai daugiausiai užaugindavo pamaryje, o gabenti buvo lengviausia laivais. Visos tos venterinės ir visi šitie, tai čia liko toksai galbūt gražiausias atributas to kažkaip amžinatilsį Romos. Adomavičius kažkaip visą vakarą tylėjo ir taip galvoja ir jis mėgdavo tai pasakyti. Tai, sako, tai yra išskirtiniausias Kuršių viso šito regiono, Kuršių marių regiono kraštovaizdžio toksai objektas, tai yra Kurienai.